Sveiki, pipliukai ir jų teveliai. Kviečiu pusvalandį praleisti kartu su laidele Pipliukas. Na, o šiandien kviečiu žiūrėti. Kodėl mažos mergaitės svajoja tapti modeliais? Kai kurie kaimynai mane vadina Olele Pupytė. Pramogos šeimai šaltuoju metų laiku. Ar vaikai vis dar mėgsta pasakas? Susipažinsime su netradicinėmis lietuviškomis pasakomis ir žinoma auksinės pipliukų mintys. Šiandien bene kiekviena maža mergaitė svajoja tapti garsių modelių. Vienos nori vaikščioti grakščiai podiumu, kitos filmuotis televizijos reklamose, na, o dar kitos tiesiog tapti žvaigždę. Kaip viso šito pasiekti ir nuo kokio amžiaus reikėtų pradėti mokytis visų šių dalykų, domėjomės apsilankę Sigitos Jakuboninės modelių studijoje. Grakščiai vaikščioti su aukštakulniais, pozuoti prieš foto objektyvus, demonstruoti madingus drabužius. Tokią svajonę turi kone kiekviena mergaitė. Sigitos Jakuboninės modelių studijoje mados scenos meno tiek merginos, tiek vaikinai mokosi nuo 4 metų. Anot vadovės, mažųjų modelių studija skatina vaikų pasitikėjimą savimi. Išėjimas į sceną padeda jiems įveikti baimę. Maža mergaitė mokykloje esanti pilka pelytė, kiekvieną kartą besijaudinanti, kai reikia išeiti prieš klasę atsakinėti, scenoje gali net pažįstamai pasikeisti. Galiu pasakyti iš savo patirties. Pati esu ragavusi šito reikalo. Pati buvau modelis tam tikrą momentą. Ir man visą tai pasitarnavo mano gyvenime. Nebijoti publikos, išeiti auditoriją, kalbėti. Ir vis tik tais mergaitėm priduoda to pasitikėjimo. Galbūt yra mergaičių, kurios išgyvena tą paauglystės laikotarpį, nesa tikros ar jos gražios. Čia, kaip ir sakau, modelių agentūrom, studijom nereikia grožio, reikia būti ypatingam ir jame pamatyti tą asmenybę ir jį pakelėti. Tai ir yra didelė patirtis, ką jos po to išsineš ir labai ko labiausiai norėčiau, tai kad gyvenime pasakytų, kad aš ten buvau, turėjau galimybę tą patirti ir būti dėkinga kažkokiam tai žmogui, kuris man davė daug tų pagrindų. Dirbu iš širdies, iš meilės, pasiaukodama labai daug, ir bet tik darbu, savo dideliu darbu tu ir gali tik pasiekti tą, kaip matote, jaunimo turime labai daug. Tai reiškia, rodo, kad jeigu tu vedi, jie eina iš paskos ir tai geras ženklas, kad jų turim daug. Daugelis mažų mergaičių svajoja užaugusios tapti garsiomis manekenėmis ar pakliūti ant žurnalų viršelių. Norint tapti žvaigžde, reikia daug dirbti. Mažieji modeliai mokomi, kad visaip gyvenime būna, kad reikia ramiai sutikti ir pralaimėjimus. Aš vieną kartą buvau išvykusi pas pusseserę į svečius į Maljorką ir buvo ten viena mergina, bet aš pavardės gerai neatsimenu, bet jin labai graži buvo ir man visi sako, kad tavo bruožai, tavo akis, viskas tas pats. Ir nuo to laiko aš užsinorėjau eiti modelius ir užsinorėjau būti kaip jinai. Kai kurie kaimynai mane vadino Olele Pupytė ir mane pradėjo mama ieškoti, kur mieste nors kokie modeliai, todėl mane čia parinko. Ir dar buvo vietų, todėl aš čia ir atėjau. Kodėl tu čia patinka? Nežinau, gal kad biškiai išgarsėščiau. Norėtum būti garsi manekenė? Studijos vadovė teigia, kad mažiesiems modeliams pasirodymuose keliami netgi didesni reikalavimai nei suaugusiems. Mat vaikai scenoje turi būti judrus, vaidinti, o ne tik tinkamai vaikščioti. Tai teatralizuota veikla, kurioje vaikas skatinamas ir parodyti savo charakterį, išsiskirti iš kitų. Taip pat mažieji modeliai mokomi ir estetikos paslapčių. Etiketo pagrindai, makijažas, stilius, tiesiog paprasti bendravimai, patarimai. Turime nemažai literatūros, kurią, sakykime, remiamės, jeigu kokių iškyla mums klausimų. Aplamai esam labai užimti
ir turim daug pasiūlymų, tai mes taip sukamės, spėjam tik tais žiūrėti dienotvarkės, ką mes galime rinktis, jau žiūrime, ką galime rinktis netgi. Nes pasiūlos turim nemažai. Mano noras daugiau atskleisti kiekvieno vaiko kūrybinį vidų. Tai būtent užpildė anketas, stebėjau, kuo jie kūrybingi, vieni šoka, kiti dainuoja, lipdo, piešia, sportuoja ir baletas, ir klasikiniai šokiai. Tai kiekvieną vaiką, manau, ieškau kaip talentą. Ir jie atsiskleidžia tada daug stipriau. Ir tai yra didesnės galimybės ir ant scenos pateikti vaiką ne tik modeliu, bet išieškoti jame kitokio talento, kas glūdi viduje. Norint tapti modeliu, svarbiausia pasitikėjimas, saviraiška, elegancija, drąsa, artistiškumas. Grožio negalima išmokti, jis yra įgimtas, jį reikia atskleisti, išpuoselėti, pažadinti. Galvoju, kodėl mergaitėms yra gerai lankyti tokius būrelius? Nes kai jos užauga, gal jos turės tos patirties labiau, kurios čia pasisems, bus elegantiškesnės, protingesnės, net nežinau. Atėjau susipažinti su modeliais, pagauti patirties, įvairinti trekingą su modeliais kažką. Skridau trekingą tiesiog, gali parodyti. Gali pavaizduoti? Jo. Sigitos Jakubonienės modelių studiją lankyti gali tiek mergaitės, tiek berniukai nuo 4 metukų. Taip pat yra sudaryta galimybė kartu ir mamoms su savo vaikučiais pabūti modeliais. Jos kartu demonstruoja madas ir vyksta į renginius. Šaltuoju metų laiku daugelis pasigenda pramogų šeimai. Į parką jau taip dažnai nebeišeisi, o pliaupiant lietui lauke nebepažaisi. Pipliukas apsilankė Anykščiuose pramogų ir poilsio parke Gradiali, kur pramogų šeimai išties netrūksta. Kviečiame apsilankyti čia ir jūs. Nors dabar temsta anksčiau ir darosi vis žvarbiau, tačiau tai ne priežastis nuobodžiauti. Tegul apsiniaukęs dangus negadina nuotaikos ir jūsų nesulaiko namie. Pramogų ir poilsio parkas Gradiali Anykščiai pasirūpino, kad šeimai netruktų pramogų visus metus. Kiekvieną sekmadienį čia organizuojamos linksmosios šeimos popietės, per kurias vaikučiai dūksta kartu su animaciniais herojais, lavinasi žaisdami įvairius edukacinius žaidimus. Laukia piešimas ant viduko, kiekvienas pasirenka savo piešinuką ir nupiešim tigriukai, liutukai, viską, ką tik tai nori. Tada piešimas, spalvinimas, žaidimas su muilo burbulais, kad ten dar turime įvairūs saldumynai, saldainiai, myslės, estafetės, atrakcionai, viskas, ką vaikai mėgsta žaisti. Su kamuoliukais, įvairiausių žaidimai, įvairios estafetės ir bet ponis laukia vaikučių visada, einam pajadinėti. Atsinešu ir lavinančių užduotėlių, atmintį lavinančių, sakykime, žvėreliai sudėlioti kortelės. Įsižiūri, užverčiam, bandom atsiminti. Tada atsinešam raidelės, bandom žodžius sudėlioti. Tai nėra tik tai žaidimas, tai kartu ir lavinimas. Tėveliai taip pat gali prisiminti vaikystę ir dukti kartu su savo atžalomis, o išsidukę gali čia pat vietoje ir sočiai pavalgyti. Gradiali Anykščiai, gamtos ir poilsio parkas, puikiausia vieta šeimų poilsiui. Atvykus šeima gali ne tik tai pavalgyti restorane, bet puikiai praleisti laiką. Vaikams skirtos žaidimų aikštelės, laisvalaikio kambarys su stalo žaidimais. Vaikučių laukia pramogos ne tik lauke, tiek ir viduje. Lauke gali žaisti didžiausioje Lietuvoje žaidimų aikštelėje. Gamtos ir poilsio parkas Gradiali Anykščiai įsikūręs įspūdingame Anykščių krašto kampelyje. Čia nuostabus gamtovaizdis. Svečius džiugina paryčiais ir vakarėjant čiulbantis parko paukščiai, stebina atklystantys žvėrys. Abejingų nepalieka įspūdingas ne 16 solų Rubikių ežeras, džiuginantis žuklės mėgėjus. Gradiali Anykščiai didžiuojasi turėdami unikalų kaukių mišką, kuriame puikiai laiką praleis visa šeima. Tai yra kaukių miškas, vienintelis Lietuvoje, skirtas tiek
tiek mūsų gyventojams, tiek mūsų svečiams. Kaukių miške rasite įvairiausių kaukių su linksmiausiais pavadinimais, kaip kalpokinis, padanginis, linksmasis, pintinis ir panašiai. Čia galima ne tik pasivaikščioti, bet ir pasvajoti ar laiką praleisti paukščiukų arba stirniukų pavėsinėse. Gamtos ir poilsio parkas Gradiali Anykščiai šeimoms siūlo neskubėti vykti namo ir pailsėti šiuolaikiškai įrengtuose kambariuose. Čia pamiršite miesto triukšmą, skubėjimą, pajusite gamtos ramybę. Mama, pasek man pasaką. Pripažinkime, kad tokius žodžius, ko ne kas vakarą girdime iš savo mažųjų atžalų. Tačiau reikia pripažinti ir tai, kad fantazijos kartais išties pritrūksta. Nu, o štai panevėžietė mama Neringa Sirtautienė, savo suneliui pradėjusi sekti pasakas, dabar už pasakas gauna pinigus. Kviečiame išgirsti ir pasižiūrėti, kokios kitos lietuviškos Neringos pasakos. Vienas miestas yra stebuklingas, ir oras čia tvyro tik ypatingas, čia laksto daug labai mažiukų, pašėlusių išdykusių pipliukų. Yra ir vyresnių vaikų, yra suaugusių linksmų, jie seka pasakas saldžias, keliauja į neatrastas vietas. O tos neatrastos vietos gali būti pačios įvairiausios, tai gali būti stebuklingas miškas, kur takeliai iš vaflių, medžiai aplipę saldainiais ir debesis skraido iš cukraus vatos. Tai gali būti miestai, kur namai turi kojas ir vaikšto po gatves ir ant jų stogų trykšta fontanai. Tai kiekvieno vaiko vaizduotės ir kartu ir mano vaizduotė. Kurti pasakas panevėžėti Neringai Sirtautienį vaizduotės tikrai netrūksta. Kaip pati juokauja, jei nuo pat pradžių, kaip mažajam suneliui kurdavo istorijas, visas būtų užsirašiusi, jau turėtų storiausią savo pasakų knygą. Tai buvo labai labai daug pasakų, o vieną naktį sapnavau, kaip nuo šakytės ant šakytės liuoksi mažos voverytės ir ta frazė tiesiog man taip įsikalė į galvą, kad aš turėjau atskelti, užrašyti ir galvoju, parašysiu pirmą stulpelį ir bus viskas. Ne, gavosi 4 didžiuliai lapai, visai ilgiausia pasaka ir paskui iš tiesų labai labai daug pasakų parašiau vairioms progoms. Parašiau sūnui kalėdoms, parašiau draugiai gimtadieniui. Ir tada viena draugė paprašė noriu savo vaikams pasakos, nes pasakose jie tampa pagrindiniais herojais. Kita draugė paprašė irgi mamai gimtadienio progą padovanoti pasaką. Ir taip gimė mintis, noriu pasakos, nes aš dažniausiai ir girdžiu, noriu pasakos. Dauguma vaikų pasakas mėgsta, kol pradeda lankyti mokyklą. Kai kurie žmonės visą gyvenimą arba vėl pamėgsta suaugę. Tada kūriniai įgyja kitą prasmę. Aiškiau atsiveria gyvenimiškoji, jų filosofija, ilgą laiką žmonijos kaupta patirtis ir išmintis. Aš vedu kūrybinės dirbtuvėlės, irgi taip pat vadinasi noriu pasakos ir mes sekame kartu pasakas. Tai pradžioje, kai paklausiu, ar gali bulvė keliauti ieškoti lobio, vaikai sako ne. Ar gali pieštukam išdygti plaukai ir ar jie gali kalbėti, visi sako ne. Ar gali, pavyzdžiui, gyvatė šliaužti mišku pasipuošusi skrybelė ir jai varvėti nosis, visi sako ne. Bet po kūrybinių dirbtuvėlių visada klausiu, ar gali arbūzas skristi mėnulį, visi sako taip. Ir iš tiesų patys vaikai sukuria tokių neįtikėtinių istorijų, kur kartais tikrai reiktų pasisemti fantazijos iš jų. Labai smagu, kai vat, iš pradžių netiki pasakom, netiki stebuklais ir sako, kad pasakos negali būti stebuklingos netgi. Tačiau po 45 minučių jie tiki pasakom ir kartais tikrai labai smagu žinoti, kad jiem patinka tos pasakos ir grįžę namo jie tėvelių prašo, pasekit man pasaką. Pasakos, kaip ir žaislai bei žaidimai, labai reikšmingos vaiko psichikai ir visam vystymuisi. Pasakų sekimas ar skaitimas stiprina mamos ir vaiko tarpusavio ryšį, nes tuo metu mama būna šalia ir visą dėmesį skiria tik vaikui, ko šiais laikais vis labiau stinga. Pasakos ne tik stiprina motinos ir vaiko tarpusavio ryšį, bet ir auklėja. Padeda susipažinti su aplinka žmonių santykiais, kurie užsimeks, kai vaikas paaugės, taip pat skatina ir kalbos lavėjimą. Pasakos turi didelę mokamąją auklėją. Ir ugdomąją vertę. Iš tiesų labai įvairūs vaikai, tai gali būti nedrasus vaikas, kuris tikrai bijo kalbėti, bijo išreikšti mintis ir dirbant su juo, kuriant pasakas, užduodant tikslingus gerus klausimus, tai galima
labai daug pasiekti. Jis tikrai atsiveria, daugiau pradeda kalbėti, daugiau pradeda fantazuoti. Galima iš tikrųjų įveikti ir baimės, nes pasakose ir vorai gali būti nebaisus, jie gali būti spalvoti su taškučiais, užsidėję kokias nors šlepetes pukinės ir dar kvepėti braškėmis. Tai tiesiog kiekvienas vaikas yra individualus ir kiekvieną problemą galima spręsti netgi su pasakom. Nors lietuviškose pasakose netrūksta žiaurumų, tačiau tai nėra blogai. Psichologai pastebi, kad per pasakas vaikas išmoksta atskirti, kas yra gera ir kas bloga. Tačiau vaiko vaizduotėje blogis atrodo visai kitaip. Neringa Sirtautienė sako, jog jos pasakose blogis neegzistuoja. Būna, kad kartais kūrybinėse dirbtuvėlėse medžiotojas sutinka vilką ir klausiu, vilkas ką dabar darys? Vaikai sako, medžiotojas nušaus vilką. Tai sakau, ne, o gal gali vilkas susidraugauti su medžiotoju ir pavyzdžiui, jie keliauti į kokį nors stebuklingą kino teatrą, kur žiūrėtų kartu filmą ir valgytų ledus. Tai pasirodo, gali būti ir tokios pasakos. Mano pasakose tiesiog kiekvienas vaikas stengiasi atrasti tokių dalykų, kurie jam patinka. Ir tos pasakos yra kitokios, nes tai yra bendras projektas, kur ir vaikas, ir aš sujungiam savo fantaziją ir gimsta visiškai kitokios pasakos, kur niekur neatrasite ir jos labai mielos pačiam vaikui ar suaugusiam. Neringos Sirtautienės kuriamos pasakos skirtos visiems, kurie nori keliauti į stebuklų šalį ir dar kartą išgyventi įvykius, kurie paliko ryškų pėdsaką jų gyvenime. Arba tiesiog pasvajoti. Pagrindiniu herojumi visada bus žmogus ar šeima, kuriam ar kuriai ir yra skirta pasaka. Na, o dabar pasiruoškite juoko dozei, nes jūsų dėmesiui auksinės pypliukų mintys. Internetas yra kompiuterinis, tiesiog mes iš interneto galima sužinoti viską. Tai yra tiesiog, aš neįsivaizduoju gyvenimo be interneto, iš tikrųjų, galiu tai pasakyti. O kodėl? Kaip tu praverčia internetas? Visų pirma, tai mokslams, visų antrą kartais ir pramogai. Pasakyk, ar ilgai laiko praleidi per dieną prie kompiuterio? Na, valandą kažkur gal kartais neužsistebėjęs, tiesiog nepamatęs viršiu tą limitą, bet taip tai grįžtu namo, padarau, pailsiu truputėlį ir tada gal prisėdu, nežinau, padaręs namų darbus, bet taip tai nežinau. Tai yra, angliškai sakant, Wi-Fi ryšys, per jį galim sužinoti daug dalykų, pavyzdžiui, enciklopedijas ten yra žinios. Aš tai nežaidžiu su internetu, aš kažkaip nemėgstu. Aš tiesiog gal naudojasi labiau mokslams ir panašiai. Aš manau, kad internetas tai tiesiog yra, kaip galim sakyti, nerealus dalykas. Tai, na, tiesiog ten, kaip pasaulio žinynas, ten gali viską žinoti apie pasaulį. Tiesiog kvietoj ten galim skaityti enciklopedijos, kaip pamokas pasižiūrėti, nu, žodžiu, tokių dalykų. Internetu negalima tenais po nežinomas svetainės landžiuoti. Jis skirtas mokytis, atsiųsti žaidimus ir tiesiog apie viską sužinoti. O sakai, negalima lankytis nežinomose svetainėse. O kas atsitiks, jeigu ten lankysis? Nes gali tėvam primušti pinigų, nes nežinai, ar ten mokama ar ne. Gali net neparodyti, ar mokama ar ne. Jau buvai tokiasi apsilankęs? Mhm. Uh-huh. Ir kaip baigėsi? Močiutei reikėjo sumokėti. Kaip galvoju, šiais laikais, jeigu kartais dingtų internetas ir pasaulyje nebeveiktų, kaip būtų tada? Man tai tikrai nieks nepasikeistų. Aš neįčiau biblioteką, knygas pavartyčiau, paskaityčiau ir ten irgi galiu sužinoti, irgi naujien. Gal nieko čia jau tokio? Aš, pavyzdžiui, labai retai kada naudosiu. Vaikams kiek laiko galima būti internete, ar žinai? Na, manau, kokią valandą per dieną. Visi vaikai tiek ir būna neilgiau? Na, ne, mūsų klasiokai būna ilgiau, jie žaidė čia, žaidžia, dar ten viską. Dažniausiai tai Minecraft žaidžia. Kas vaikams dabar yra įdomiau, ar prie kompiuterio žaisti, ar visgi kieme su vaikais? Na, kaip dažniau prie kompiuterio kaip sėdi. O kodėl? Tenai yra daug žaidimų. Na, kai kurie žaidžia žaidimus, kai kurie tenai ieško kažkokios informacijos. Vaikams ar galima internetu naudotis ilgai ir kokiuose puslapiuose vaikams galima lankytis? Na, ne visuose ta prasme, bet
taip, taip. Jeigu mokslai kažko tai susiję, tai tikrai galima, manau. O kokiuose negalima? Na, visokiuose. Kaip yra, mes lankau tikybą ir mes mokomės vieno Dievo įsakymą nepaleistuvauk. Tai gal kažkas gal ir būtų kažko susiję. Na, visokie, kaip Facebook'ai ir panašiai, aš manau, kad negalima lankytis tokiais, dar jeigu nėra tiek metų, kiek tenai prašo. O nuo kelių metų galima naudotis Facebook'u? Nuo 13. Nu, kartais tik pamėluot, kad man 18 metų. Būna, kad pameluoji? Būna. Tai kokie ten puslapiai? Facebook'as, YouTube'as, nu visi, kur reikia prisiregistruoti. Aš neinu, bet dažniausiai užgirstu tokias kalbas, kad vaikai sako, mes ten buvom nors ir nuo 18 metų tinklapis, bet mes ten buvom įvėję. Ir ką jie ten pamatė? Nežinau, bet sakė įvėję. Tai ir viskas, mėlėjai, ką norėjome jums parodyti šį kartą. Lauksime jūsų dėmesio kitoje laidelėje. Ačiū, likit sveiki.